Aktualijos iš pirmų lūpų. Šiandieno laidoje aktualios iš pirmų lūpų svečiuosi Roma Janušonė, Šiaulių miesto tarybos narė, opozicijos atstovė, Lietuvos socialdemokratų partijos Šiaulių skyriaus pirmininkė ir Šiaulių miesto tarybos etikos procedūrų komisijos pirmininkė. Politinė reklama užsakymo numeris R240415 rengėjas ir skleidėjas UAB antroji reklamos atelje bus apmokėta iš Romos Janušonės rinkiminės sąskaitos. Sveika, Roma. Labą dieną. Nei savaitė nepraėjo, ne, ir mes jau vėl trečiadienis ir susitinkame. Šiaip tai reikėtų sakyti, kad su žiema jau sniegas, ačiū Dievui, nutirpo, tai šokas turbūt visiems buvo. Nesvarbiausia, žinai, aš pagalvojau, kad jeigu jau kalbam apie orą, kaip visada pradžioje ne apie orą pakalbėsi, kad jau taip mus užpuolė, kad taip, nepadarė didesnės žalos. Nenudegino, aš kaip sakau, nenurudino žolės, nenurudino medžių, tai labai gerai. Bet įvykių buvo eismo, aš asmeniškai neturėjau irgi pakeisti kelionės tikslus, nes su vasarinėm padangom neplanavau taip jau nuvažiuoti toliau, nes manau, kad būtų iššūkių nemažų, tikrai nemažų. Nu, gamta, kaip čia špokštauja, bet reikia suprasti, kad tai turbūt susiję irgi su mūsų klimato kaita. Kaip ir viskas, ar ne, taip. Kažkas yra, turime problemų. Na, mes Roma jau kelintą laidą nusprendusios esame pakalbėti Romos pasiūlymų, kad reikia pakalbėti trumpai ir apžvelgti praeitos savaitės ir šios savaitės visus įvykius, kurie vyko Lietuvoje ir pasaulyje ir kas Romai labiausiai įsimenė. Tai Roma, nuo ko norėtum pradėti? Na, gal reikėtų šiandien pasakyti, kad atsisveikinam su socialdemokratų premjeru Kirkilu. Šiandien kaip tik yra laidotuvės, tai čia netikėta žinia, kurią mus pasiekė. Dabar galvoju šeštadienį, taip, šeštadienį rytą, tai šiandien yra kaip ir laidotuvės, tai kiek aš asmeniškai jo nepažinojau, bet kadangi visiems jo laikmetį atsimenu, tai taip sakyčiau žmogus, kuris tikrai labai aukšto lygio politikas, jo tikrai trūks, nes įžvalgos tam tikros ramuma, kai dabar, kai mūsų, sakykime, mūsų centriniai valdžioje dabar toksai chaosas labai daug, tai aš manyčiau, vat Kirkilo metu tai buvo tų problemų daug, bet ramuma, aiškumas, toksai aiškių minčių išdėstymas, kaip ką, turbūt atsimins daugumą žmonių ir taip kažkaip tai dažniausiai tų problemų visada yra daug, jų daug, reikia spręsti, tų stresų daug, bet kai tu ramiai žmonėm paaiškini, tai nėra tokių isterinių, sakykim, pasisakymų, žmonės baimės, krizės, tai čia karas vyksta, tai nevyksta, tai žmonės pasimetė ir tai nepriduoda ir saugumo jausmo, ir pačiai valstybei, ir verslui investuoti, visi kažko laukia. Tai va, tai aš noriu pasakyti, kad va, to turbūt ramumos, kurią ir išminties, būtent iš pono amžinatilsį Kirkilo, turbūt bus galima pasimokyti. Čia buvo pasimokyti. Na, manau, kad čia yra senųjų politikų, tų pirmųjų politikų, taip, ar taip. Ne? Tų politikos mokėchanų, ta stiprybė, tvirtybė, mokėjimas būti ramiems, išsakyti savo nuomonę. Na ir dar, kas tau įsiminė, aišku, reikia būtinai paminėti tokį garsų politiką, jis buvęs premjeras, yra ponas Kirkilas, buvo labai gaila, kad iškeliavo toks iškilus politikas. Kas tau dar įsiminė be šito įvykio, tokio tikrai nedžiugaus Lietuvai. Gal reikia džiaugtis, kad pagaliau Amerika skyrė Euro Ukrainai paramą. 61 milijardą, taip, ne? Tai čia su kai kuriais pažįstamais visi sako, čia visi šokinėm, kada bus, su kuo tikrai skirs. Laiko klausimas labai Ukrainai, aišku, tai yra minusas, jiems labai greitai reikia tų pinigų, bet pastebėjot, kai tik tais Amerika skyrė, iškart pasileido viena po kitos paramos iš kitų Europos šalių, tai Britanija, tuo kitos šalis. Na, Vokietija buvo kaip didžiulė rėmėja Ukrainos. Bet iškart dabar jau matosi, viens po kito jau eina sutartis, aiškios sumos, bet tik svarbu, kad visi laikytųsi savo terminų. Nu, ir tie žodžiai, kurie popieriniai, kaip sakant, ant popierius atsirastų visi šitie tos lėšos, ta ginkluotė būtent Ukraino, nes tikrai, kiek suprantu, trūksta šitos įrangos visų tų amunicijos ir nes ateina pavasaris, kaip žinom, ten gali suintensyvėti, kadangi ten labai greičiau turbūt to klimatas išdžius būtent tie laukai, galės technika
tai manau, kad suaktyvės, suaktyvės. Ne, kiek man teko girdėti ekspertų, aš dar pasiklausau ir internete, kad aš irgi taip pat labai apsidžiugiu, kad skiria tą 61 milijardą ir šiandieną turėtų pasirašyti ponas taip. Bidenas, Amerikos prezidentas, jau šitą sumą patvirtinti, ir kad ginklai jų yra Europoje ir per savaitę bus fronte, sakoma, taip. Per dvi per savaitę priklausomai nuo ginkluotės. Taip, taip, nu tai aš labai gyviliuosi, nes jau manau, kad nuo to, jau kiek dabar galvoju, turbūt nuo spalio mėnesio, jeigu gerai prisimenom, tai spalis, lauktis, gruodis, bet jau 6 mėnesiai, vos ne 7 mėnuo, tai vis nėra to aiškumo, o karas rinkimai, vyksta. Rinkimai Amerikoje. Nu taip, rinkimai, tai rinkimai ir ne tik tais Amerikoje. Tai va, kaip tik visų privedžiau prie kitos temos pasikalbėti. Pirmiausia, pas mus bus Lietuvoje prezidento rinkimai. Taip, prezidento rinkimai. Aš manau, kad čia intrigos, kaip tavo, jūsų manimo, Roma, ar intriga bus? Aš manau, kad ne. O jums kaip atrodo, kaip politikai? Nu, intriga visada reikia išlaikyti, kaip tai be rinkimai, be intrigos. Aš žiūrėjau tas pirmus debatus. Nu, iš savo pusės galiu pasakyti, tokie rinkimai, jų nėra rinkimų, nu, kur plakatai, čia dabar tik mačiau turbūt Šimonytės plakatą, taip, Šimonytės pamačiau, bent jau Šiauliuose tikrai mačiau kitų plakatų, kad tokie, nu, didžiuliai, kad vyktų rinkiminė. Kova kokia tai, ar ne, kad nu, kovotų kad dėl kovota, prezidento posto. Kažkas, kad vyktų, nu, kad gatvės, nu, pažiūrėkime Lenkijoje kaip prezidento rinkimai, tai oho, ten mitingai, nu, nesvarbu, bet ar mažesnė, didesnė, bet visiems mes pamatome plakatus, kažkokia tai sklaida, nu, kol kas jų nėra, tai vienintelį, ką, kas jau galima matyti, tai jeigu tiesioginiai susitikimai, bet jeigu juos mesame tų, sakykime, potencialių kandidatų Facebook'o platformose, jeigu tu matai, tada gali pamatyti, kur vyksta, ar atvyksta į Šiaulius, tokios kažkokios didesnės. Ponas Vėgėlė buvo, ar ne, jeigu aš neklystu, tai buvo. Tai buvo Vėgėlė Šiaulių universitete, jeigu neklystu prieš 2 savaites. O daugiau toliau, kaip ir? Žemaitaičio, žinau, kad Kelmė buvo, Šiauliuose negaliu pasakyti, tikrai ne. Nepastebėjau. Man atrodo, buvo bibliotekoje Vaitkus, jeigu neklystų, Žalimas tikrai buvo. Bent jau atsimenu, kad kažkoks buvo kvietimas, nu, bet nė vienam dėne neteko sudalyvauti, nes tai nesuėjo, sakykime, nesuderinau laikus, o šiaip tai, nu, tokio, kaip mes įsivaizduojam rinkimus, kad plakatai, kažkas tokio, tai aš kaip skaitau, kad rinkimų kaip ir nėra. Nu, jeigu taip žiūrint iš reklaminės, nu, debatai, kurie vyksta, tai mes dabar turim tik vienus, turėjom matę pagal užsienio politiką Lietuvos televizijoje, tai galėsime šitą pasikalbėti. Na, apie tai norėčiau, nu, apie tai, apie rinkimus ir apie debatus, kurie Romai padarė įspūdį, kaip suprantu, jinai specialiai atsisėdo ir pasižiūrėjo, pasidomėjo, kas vyksta, kokį mes prezidentą rinksime ir ką Roma rinks, mes apie tai pakalbėsime po trumpos pertraukos, o mūsų klausytojams norėčiau priminti, kad šiandieną laidoje svečiuosi Šiaulių miesto politikė Roma Janušonė. Mes netrukus sugrįšime. Aktualijos iš pirmų lūpų. Mes sugrįžome po trumpos pertraukos ir mūsų klausytojams norėčiau priminti, kad šiandieną laidoje aktualijos iš pirmų lūpų svečiuojasi Roma Janušonė, Šiaulių miesto politikė, tarybos narė ar ne, socialdemokratų partijos skyriaus Šiaulių pirmininkė. Ir mes su Roma pirmoje dalyje kalbėjomės apie vykusius debatus į prezidento postą. Roma labai yra nusivylusi, ar ne? Tai Roma, prašau, toliu pratesti nu, šią mintį. Kaip čia nusivylusi, tai nu, aš kažkaip tai vis tikėsi, kad tie rinkimai turėtų kažkaip tai daugiau diskusijų, tokie būti įdomesni, kad visi diskutuotų, ką čia mes rinksime, vienas ir kitas kandidatas. O šiaip tai tokių intrigų ir nėra. Nu, šiaip tai galima kažkur tai, bet kad tokio didesnės kažkokios tai, nu, sakykime, kad radikalių kažkokių pokyčių, kad kažkas tokio, tai, pažiūrėjau, užsienio politikoje, išskyrus ten turbūt Vaitkaus, net apie tai net nenoriu kalbėti, ten, nu, nežinau,
tiesiog, kai mano vyras, kuris praklausė, jisai neturėjo galimybės matyti, kaip jis ten kitose platformose kalba, tai jisai pasibaisėjo, sako, kaip gali iš vis leisti tokiam žmogui kandidatuoti. Nu, ne, tai, nu, bet yra. Mes šiandien sakom, demokratija yra, tai, tai visiškai radikalus, o visų kitų pagal užsienio politiką visi pasisakė panašiai vienodai, ten kažkokių ten neįsiskiria, nu, galbūt kai kurie dar neatsakė ten tam tikrų klausimų, o šiaip tai, sakau, ta dalis buvo visiškai, bent jau iš užsienio politikos, mes jau galim įsivaizduoti, kad visi palaikys ten Ukrainos, kad ten gynybos, gal tik detalių klausimai, kokį čia tu paimsi ar daugiau į, sakykime, gynybinį, ar čia daugiau važiuosi su kaimynais, čia tik detalios klausimas. O tai vat, norisi, kad jeigu taip užbėgti, aš asmeniškai norėtųsi, kad būtų daugiau tų plakatų, šūkių, tai šūkių dabar aš net, nu gerai, tik Šimonytės už stuburą, tai dėl to, kad jį pamačiau ant plakato, o kitų tai nežinau. Nu, o asmeniškai, jeigu klausi, ką paremsim, tai kaip mes sodydamai solidariai nutarėm paremti Nausėdą, taip, aš neslėpsiu, aš ir Nausėdą balsavau ir praeitą kartą, kai jisai, aišku, pirmam turė, mes palaikėm savo kandidatą, tada buvo Andriukaitis, o antram tai buvo Nausėda, taip aš jau užbalsavau, tai ir dabar tiesiog neturiu kito pasirinkimo ir matau, kad iš tų visų lyderių tai jis vienintelis, kuris yra lygiai vertis. Šiai dienai toliau tęsti tą politiką, tą liniją, nes mums kažkokių naujokų dabar taip aš manau, kad nereikėtų. Na, jeigu atsirastų koks matomesnis, įdomesnis ar ne, nu, galbūt, atstovas. Bet ne, dabar šiai dienai, tai nu, mes šiandien turime 8, gaila, kad tik vieną moterį. Bet turime. Bet turime. O iš tikrųjų, o tai, tai aš manau, kad čia labai aiškiai įsiriškė 3 kandidatai. Ar bus antras turas, va čia turbūt didžiausia intriga, ar bus antras turas, bet čia aš manau, kad lyderis ir taip aišku, klausimas, ar daugumo žmonių ateis, tai, tai aš labai norėčiau, kad žmonės ateitų bent jau kitų klausimų, kuriame mes turime referendumą, tai apie šito, tai aš noriu pasakyti, nu... Bet noriu privedėme su Roma nu, kartu, kad Roma pati pradėjo apie, kad kartu su prezidento rinkimais gegužę vyks ir referendumas dėl antros pilietybės, ar ne? Pilietybės, tai va šitoj vietoj, aš nežinau, bent jau klausytojai, kas nori žiūrėjo agitacinės laidas, kurios dabar, jeigu, nu, aš specialiai pažiūrėjau tas 2 agitacinės, bent jau atsimenu 2, galbūt ir daugiau, jos buvo, jeigu neklystu, apie 7:30, ir tas laikas toksai irgi, kaip čia pasakius, sudėtingas, nu, arba kažkas čia gal pažiūrėti, gal dirbantis ar da, kad tik iš vakarienių grįžę prie žmonės ar pasižiūrėjau, nes tai neįdomios, galiu pasakyti. Tai argumentai prieš tai visiškai skisti, tai, o už tai viskas labai ten, sakykime, tie, kurie stovavo, kad aiškus, buvo labai tvarkingi. Bet diskusijų, manyčiau, irgi trūksta, tai, tai žmonės atėję, aš manau, gal kai kurie net ir pirmą kartą dar nenustepčiau, kad nustebtų, kad ateina dar gaus dar vieną biuletenį, žinokit. Nu, tikrai nenustepčiau, nes turėtų irgi būti šita, nu gerai, prezidento, tai ten rinkiminė prezidenta, bet šita yra valstybės lygio referendumą, tai turėtų jau būti tikrai skirta ir kažkokie tai lankstinukai, ir reklaminiai kažkokie tai plakatai, nu, aiškiau. Nu, daugiau laidų galbūt ar ne, nu, laidų galbūt reikia, ir šitą mes jau žinojom, ir vėl tada gali būti, jeigu neįvyks, bus mažas agita, nu, mažai žmonių ateis, nu, vėl neįvyks kažkaip tai. Nu, nežinau, aš labai viliuosi, nes ir, pavyzdžiui, šiandien gavome irgi iš Lietuvos Respublikos Seimo, Lietuvos Seimo pasaulio lietuvių bendruomenės komisijos, kaip ir rezoliuciją, kviečiant merus ir seniūnus ir visą kompaniją ir jaunimų, visus, kiek įmanoma skleisti būtent to referendumą, kad jisai, koks jau būtinumą, kokia sklaida, kad nu, tiesiog jau kreipėsi ir būtent komisija, nes manau, ir jie irgi pastebi, kad trūksta agitacijos, nu, kažkokių tai, nu, nežinau, gal paskutinė minutė, bet ne paskutinės minutės šia klausimas yra. Mes jau turbūt, nu, jau šitam atveju, aš manau, jau galėjom pusmetį gerai tikrai kalbėti, laidą specialiai šiek tiek daugiau skirti, nu, ir vėl tada nustepsim, vėl tie žmonės, kurie
Aš suprantu, kai kurie galbūt kitą nuomonę, tai yra, manau, kad mes turime suteikti daugumą valstybių, tos dvi pilietybės yra ir viskas čia, kitos šities nėra, mums reikia. Ir taip mes daug prarandam tų žmonių, kurias išvyksta ir aš asmeniškai turiu savo aplinkoje. Aš taip pat turiu savo taip, šeimos narį, kuris ir jie, turi. Ir jie tiesiog, okei, sako, mes dabar ten susikūrė, bet mes galbūt tikrai norėtumėm grįžti. Gyvenimas sukasi ratu, tu nežinai šiandien ten ir rytoj čia mes globaliai gyvenam, bet tu atvykęs čia tiesiog persona non grata. Nu, taip, gimęs Lietuvoje ir nebūdamas lietuviu, tiesiog to taip susidarė no. situacija gyvenimiška, kad tu buvai... Taip, nu. Mano šeimos narys, aš tik nenoriu čia plėstis, aš neturiu jo sutikimo apie tai kalbėti, ar ne, kad jis tiesiog daug metų, 30 metų kentėjo, bet kaip įsikibęs laikėsi Lietuvos pilietybės, bet gyvenimas privertė, tiesiog taip yra paprasčiau kurti savo verslą. Taip. Tiesiog yra daug paprasčiau, nes labai sudėtinga būti užsieniečiu tam tikroje šalyje. Taip, taigi mes reikia suprasti, kad tu kitoje šalyje žaidi tos šalies žaidimo taisyklės, tu ten, jeigu pradedi kurti, nu tai to nėra, bet, o mes, nu, jisai ne priešas yra, nu, jisai mūsų, mes, jeigu jam nesuteikiam galimybių ir čia jis nerado savęs realizuotis kažkur kitur, bet idėjas jis gali čia atvažiavęs, visiems skleidžia, yra giminės, šaknis, nu, čia, aš manau, daugiau pliusų negu minusų, minusai tie, kurie yra, tai manęs visiškai neįtikino, kurie, sakykime, ten dėliojasi, tai bet trūksta, tikrai trūksta ir aš galiu pasakyti sąžiningai galiu pasakyti, kad dauguma kas ateis, aš manau, kad pirmą kartą dar išgirs, kad vyksta referendum. Kaip pavyzdys yra Izraelis, kuris neturi jokių problemų su tuo, taip. Tu gali visada gauti, jeigu tu esi žydas ir įrodi, kad taip, tu turi žydiško kraujo, visada gausi taip. Pilietybę. Ir gali būti dar kitos šalies piliečių. Na, o dabar trumpa pertrauka ir mes netrukus sugrįšime ir norėčiau mūsų klausytojams priminti, kad šiandieną laidoje, kaip ir kiekvieną trečiadienį, svečiuosi Šiaulių miesto politikė Roma Janušonienė. Mes netrukus grįšim. Aktualijos iš pirmų lūpų. Mes sugrįžome po trumpos pertraukos ir mūsų klausytams norėčiau priminti, kad šiandieną laidoje aktualijos iš pirmų lūpų, kaip ir kiekvieną trečiadienį, svečiuosi Šiaulių miesto politikė Roma Janušonė. Mes antroje dalyje ir pirmoje dalyje su Roma kalbėjomės apie įvykius Lietuvoje, kurie jai labiausiai yra įstrigę. Antroje dalyje akcentavome būtent apie prezidento debatus ir laukiamus rinkimus ir taipogi kartu būsinti referendumą dėl antros pilietybės ir ką Roma galvoja pati. Ir kad sako, kad Roma minėjo, kad yra per mažai tam skirta reklamos ir taip, dėmesio. Reklamos tikrai kad žmonės yra mažai. Dažniausiai nesupras, kas nesupras dėl ko ir aš jums pakartosiu. Aš manau, kad dar bus nemaža dalis, kurie ateis į prezidentą, bus nustebę, kad dar vyksta referendumas. Nu, aš 100% įsitikinusi, nes kiek tenka pakalbėti visi, ką, kas čia dar, taip žinot. Na, va, tokie bus rinkimai ir tada labai dažniausiai ir nustembam, kad mūsų va, agitacijas ir mažas aktyvumas yra, kad taip kaip mes agituojam ateiti, taip ir matom tokį rezultatą. Nu, aš taip biriuosi, kad prezidento, gal dabar, va, nu kiek čia, šiaip tai šiandien kelinta diena, 24, nu tai mes gegužės kada turim. Nu, 13. Čia, nu jo, tai kiek čia mes turim to laiko, nu tai aš, nu čia turėtų būti įkarštis, tiesiog mes turėtume visi rinkimais gyventi, bet aš manau, kad ne, mes turbūt gyvenam paprastais kasdieniniais darbais, kaip ir baratėjančiam tarybos posėdžių darbais. Taip pat norėjau privesti, kad mes porą dalių pasikalbėjom apie Lietuvą, kas aktualu, kad į Romą kreipėsi pasaulio lietuvių organizacijos, kad paskleistų Romą žinią, kad bus tas referendumas. Čia meras į meriją gavo visiems tarybos nariam persiunti ir visiems kitiems. Tau kaip tarybos narį atsiunti. Taip. Ir čia mes turime pasistengti, agituoti, kad tik tais būtų suaktyvinti visais galimai šaltiniais, kad tikrai žmonės ateitų į būtent į kaip sakant, agitacijos, kad balsuotų už dvigubą tą pilietybę, kad už suteikti ir, aišku, bus prezidento, nu, jūs pasirinksit prezidentą tą, kuris jums priširdės. Aš galima agituoti, aš už Nausėdą. Teisinga tarybos narė, vat, tiek už referendumą, jums dar paskleidžia žinia, kad žinotumėt, kad tikrai ateitumėt, kad tikrai nubalsuotumėt, tai yra svarbu gyvenantiems lietuviams užsienyje, kurie nori išlaikyti irgi Lietuvos pilietybę. Na, o dabar prie svarbiausio dalyko mūsų mėgstamos Roma tarybos posėdžio, mano mėgstamos Romos kaip
tarybos narį, o mano šiaip kaip Lietuvos piliečiai, Šiaulių gyventojai, kuri moka šiuo metu mokesčius, tai kas bus Roma kalbama gegužės antrąją dieną per vyksiantį tarybos posėdį? Tai taryba, kaip visada, dauguma kasdienių tarybos klausimų, tai nesikartosiu, tai būtent pagal pasikeitų žemės, būtent įstatymo, kur yra, tai dalis šita, mes vis jokavim, kad nori parduoti, keisti, išnuomoti, dabar mes tiesiog paspaudžiam mygtukus, ką paprastai galėtų padaryti administracijos direktorius, sakykim taip, bet dabar tarybos nariai, tipo, kaip čia pasakė kai kas, kad pasitikėjimas, kad čia tarybos nariai turėtų žinoti, tai nu, ar man čia labai svarbu, kad kažkokia įmonė, ten turint valstybinės žemės, turi ten priestatą, ar nori ten pasididinti, ar pasidaryti remontą, pasididinti priestatą, verslui plėsti, ar ką, nu, nežinau, kažkaip tai nemanau, kad labai tai yra, tai svarbiau verslui. Bet laikas yra, tai vat ką aš noriu pasakyti, tai labai ištempia laike, nes mes renkamės vieną kartą į mėnesį, tai per mėnesį reikia pasiruošti, tai jeigu vyksta kažkas labai greito, tai įsitempia mėnesio, gal net ir dviejų mėnesių laikotarpį. Taip, pavyzdžiui, dabar jau mes ruošime birželio šeštai, jau yra ar 10 klausimų paruoštų šeštai, o dar tik tais visą gegužį žmonės neturės sprendimo, galėtų jau kažką daryti. Tai įsiduot, kiek laike žmonės negali. Praranda, ar ne? Laikas, bet tam toje vietoj laikas. Nu, toliau, kažkai iš tokių mūsų tarybos įdomesnių dalykų, tai keičiasi, aišku, mes, kadangi, žinot, tai strateginis planas, tai jau pasitvirtinam biudžetiniai pinigai, kurie bus iš savivaldybės ir iš Europos Sąjungos, tai mokyklų, gimnazijų struktūrom programom vykdyti. Renovacijom, tai čia iš tų 33, kaip aš milijonų. Sakau, milijonų. Tai kadangi tvarkos keičiasi, mes turime, ten paprašo, kad reikalingi sprendimai tam tikrai, tai čia tos detalės mes turime išpildyti, tai čia jo tos vadinamos, kaip aš sakau, kasdienės, išskyrus tai, kad galima pasižiūrėti, kol kas suplanuotos, viskas vyksta suplanuotų lėšų ribose, dar nereikia nei pamažinti, nei padidinti, tai tik tais gal kaip tik projektai bus, ar konkursai, tada matysim. Nu, kai mes suplanavom, tai tas vyksta. Kas čia dar įdomesnio, tai bet turbūt galima pasakyti, vienas bus klausimas, gal kiek aštresnis matyčiau, kad dėl vietinės automobilio stovėjimo automobilio, kurie yra NATO misijos nariams, norim išplėsti. Jeigu žinot, kad dabar daugumą mes kiemų apmokestinam, tai norime praplėsti šiek tiek vieną dar poziciją, kad jeigu NATO misijos, sakykime, atvažiuoja kariškiai, jie sinomuoja viešbučius tam tikram laikotarpiu ir, aišku, automatiškai jie turi automobilius. Tai kadangi jie vyksta, išvyksta rytais, parvažiuoja naktį ir dar jie nebeturi kur pasistatyti, jie statusi mieste ir kadangi nežino, tai jiems reikia susimokėti. Ir čia tas nepatogumas, tų vietų nėra, tai norim, kad nekiltų nesusipratimo, nes jie pabūna, sakykime, ten 2-3 mėnesius ir baudas ateina, nėra kaip susimokėti, pasimetę. Čia dažniausiai mūsų, sakykime, svečiai, tai norim praplėsti, kad jiems nereikėtų mokėti. Tai čia nežinau, kiek tų žmonių bus, bet manau, kad tai yra kaip NATO misijos nariams kariškiam esamu atleidę, tai ir šį čia galėtų misijos dalyviams atleisti. Tai nežinau, kiek jisai bus patvirtintas. Komitete buvo aštri diskusija, tai pamatysime. Dėl ko diskutavo, gal galėtum truputėlį plačiau diskusija papasakoti klausytams? Diskusija tai, kad aš už, kiti mane, kad tai pertekliniai reikalavimai, tai pažiūrėsime, kaip kiti tarybos nariai mąstys. O ko yra pertekliniai? Nu, kad kodėl, pavyzdžiui, nėra gali pasidėti, kaip mes ten mašinas matysim, bet NATO, tai tie, kurie darė mašinų sąrašą, gali būti, kad čia, bet aš manau, kad mano asmeninė netinka, kaip čia pasakius, paruošė, pateikė pasiūlymą, ne tas tarybos narys, kuris priešišką opozicijos narys pateikė, sakykim taip. Įstatymo projektą, ar ne? Taip.
Na, aš manau, kad čia gal iki tarybos posėdžio dar jis diskutuos, nes šitai geras pasiūlymas. O apie tai su Roma daugiau pakalbėsime po trumpos pertraukos ir mūsų klausytojams norėčiau priminti, kad šiandieną laidoje, kaip ir kiekvieną trečiadienį, svečiuosi Šiaulių miesto politikė Roma Janušonė, mes netrukus sugrįšime. Aktualijos iš pirmų lūpų. Šiandieną laidoje aktualijos iš pirmų lūpų, kaip ir kiekvieną trečiadienį, svečiuosi Šiaulių miesto politikė Roma Janušonė. Mes su Roma pirmoje antroje dalyje kalbėjomės apie svarbiausius įvykius, kurie vyko Lietuvoje ir pasaulyje aptarėme. Na, antroje dalyje diskutavome apie mūsų su Roma dviejų mėgstamą labai dalyką, tarybos posėdžius, kuris vyks ar ne gegužės antrąją dieną. Taip, gegužės antrą dieną. Taip. Ir kas buvo kalbama, kalbėjomės, kad Romos jau ne vieną laidą svarstytas apie žemės reformą tą naująją, kad dabar savivaldybė turi išduoti leidimus ir nebe žemės tarnyba ir kad kiekviena tarybos posėdį turi nubalsuoti ar ne taip, Roma, ar ne, kad kokia įmonė turi valstybinės žemės, kad jai suteikia arba prasidės. Taip, viskas, kas susijęs su, jeigu ir, turime net ir privatus ir gyventojai, jeigu turi žemės lypą su valstybės įsinomavę, šiai dienai visus reikalus, ką tvarkėdavo žemėtvarką, dabar tvarko jau savivaldybė. Ir reikia laukti tarybos posėdžio, ar teisingai suprantu, kad mes su klausytojai suprastu. Jeigu taip reikės ir tai, jeigu kažkas kažką planuojate, tai jau reikėtų nešti prašymus dokumentus dabar, nes realiai 2-3 mėnesiai, jeigu nelgiau, gali užtrukti leidimo išdavimai. Taip, leidimai, ten sutikimai ar dar kažkas tokio, nes čia, sakau, nėra taip greitai, kas daromasi. Tai aš suprantu, kad jeigu vyksta kažkokie sandoriai, tai tikrai žmonėms yra nepatogumas, bet yra taip. Dabar naujos tvarkos. Taip. Na, kas dar bus, sakykite, Roma, kalbama tarybos posėdėje? Jūsų manimu, kokie svarbiausi klausimai? Nu, pagaliau galbūt Saulės koncertinėje salėje mes ten tam tikrus pinigus pagaliau ten bus atsiskaityta su rangovais. Nežinau, kiek ten dar reikia, mano asmeniškai nuomonė. Reikia tai Saulė dar ieškoti daugiau tų lėšų, kad pagaliau užbaigti ten su visom tom niuansais, nes visiems, jeigu jau pradėjom tvarkyti, naujos mes nenutarėm statyti kažkaip tai tada galbūt šitą reikia tikrai daugiau dėmesio skirti ir užbaigti. Nežinau, kiek tų finansų ten dar yra, tai nes ten ir kėdės reikia, dar garso izoliacijos, kiek žinau, turbūt ir dar begalės reikalų reikėtų, tai manyčiau, kad reikėtų labai rimtai įvertinti ir vieną kartą tiesiog politikai, manau, dauguma irgi sutinka, kad, nu, įvertinti ir pagaliau užbaigti ir tą salę visingi. Jeigu jau mes pradėjom remontus, tai reikia ir baigti, negi dabar nugriausi. Nu, realiai nebenugriausit. Taigi, pastatas centre. Aišku, nepatogus, bet reikia iš jo, kaip aš sakau, išspausti viską maksimaliai, ką įmanoma būtų patogu, nes mums koncertinės salės tokios profesionalios dabar dar trūksta. Tai jeigu neklystu, dabar kada čia mes turėtumėm atidarymą? Jeigu neklystu, ar birželio mėnesio pradžioj kažkur turėtų būti jau atidaryti visuomenį, tai pamatysime, kas jau padaryta ir gal tada gal dar reikės kažką investuoti. Taip. Dar kokie svarbus klausimai jūsų manimo? Kas čia dar tokio dabar taip staigi, kadangi tų klausimų yra, bet jūs, žinot, kaip vėl grįžti tarybą dar kartą persižiūri, dar kartą atkreipi dėmesį, kas čia tokio domesnio, tai liktais, bet tokie klausimai, daugiau nieko nėra. Einamieji vienintelį, nu kas einamieji, bet buvo šita taryba bus įdomesnė, tai po tarybos bus opozicijos valandėlė, tai kadangi kas pusę metų, tai šiuo atveju po šitos tarybos bus valanda, kur opozicija, tame tarp ir aš ir kiti opozicijos nariai turėsime galimybės užduoti labai aiškius, konkrečius klausimus miesto mero, administracijai ir kitų padalinių vadovams, kurie, sakykime, mane asmeniškai domina, klausimai, kurie galbūt kreipėtės šiauliečiai, kurie negavo atsakymų, kaip ir noriu priminti, kad jeigu kažkas norite kažkokio tai klausimo, kad aš užduočiau meroje arba administracijos direktorio dar kažkuriam tai įstaigos vadovui, tai mielai rašykite. Aš tikrai viešai
paklausiu ir jūs vienai per kitaip sulauksite atsakymą. Kur rašyti iš karto pasaky, kad klausytojai žinotų, jeigu turi kokius svarbių klausimų. Tai tiesiog mano asmeninį paštą romajanušonen@gmail.com arba ateikite Aušros alėja 15 aukštą pirmadieniais. Aš visada būnu kaip tik šiandien kitas va bus pirmadienis prieš pat gegužės antrą tikrai mielai atsakysiu. Kelintą galit, valandą ateiti klausyti? Pusė šešių valandą, dažniausiai porą valandų būnu, tai tikrai galit parašyti į Facebook'o paskyrą. Tai tikrai yra valandėliai, aš taip pat ruošiuosi tam tikrus klausimus, kurie kas mane domina iš tam tikrų, tai manau, kad bus įdomi diskusija, klausimų, kuriuos mums reikia, tikrai gausim. Aš bent jau vėliuosi, nes praeitą kartą valandėlę mūsų užtruko beveik porą valandų, jeigu neklystu. Tai žiūrėsime, kiek šį kartą bus, bet manau, kad kviečiu tikrai pasiklausyti ir tikrai dalyvauti. Nu, o dar prie viso šito, kadangi mūsų visiems šiandien ta laida tokia informacinė, tai dar norėčiau priminti šiauliečius ir jau dabar, kadangi gal dauguma daugiabučių namo bendrijose ir administratoriai jų skelbimo lentojose pradės kabinti tam tikrą informaciją, pasiruošti galimam pavojui, jeigu būtų, sakykime, prasidėtų karas ar dar kažkas tokie informacinius plakatus. Gaila, kad jie tokie, kadangi kiek ir man atsiuntė, aš juos mačiau, tai nu, norisi bišį gal kiek ryškesnį ir aš, kadangi nu, nesu tiek labai jau primatanti, tai norėtųsi būti ryškesnė, bet jau pradėsime turbūt informacinę tą agitaciją, kaip reikėtų ruoštis, kad mes būtumėm nu, saugus ir suprastumėm, kaip elgtis. Nes karo atveju reikia tai, priminti. Nu, mes turime suprasti, kad turim ir patys išmokti, patys kaip mum elgtis vienai per kitaip, kaip su šeimos nariais aptarti, pavyzdžiui, jeigu reikėtų kažkur taip išvykti, kur pasislėpti, kaip bent jau paprasti telefono tuos nustatymus sustatyti, kad tu gautum tuos pranešimus, kokius maisto gal turėti kažkokius tai ruošinius ir kitus. Aišku, tai čia tik pirma dalis. Pavojus tą rinkinį vadinamą, kaip ne tą pavojus turėti. O šiaip tai, aišku, vienas iš klausimų, kur tos mūsų slėptuvės, jeigu matėte ir spaudoji, Kaunas ir kiti jau daugumą kalba, kur tas slėptuvės, dar Šiauliai kol kas, kiek žinau, renka informaciją, ką čia reikės, kur slėptis, nu, kaip ir to karo geriau jo niekada ir nebūtų, bet reikia visiems būti pasiruošusi. Tai informacija, tai yra. Tai čia tokia tinklalapio yra www.lt72.lt. Mes šitą informaciją turbūt skirsime kažkokioje laidoje šiek tiek detaliau, nes aš manau, kad gal ir pasikviesim kokį ekspertą, kuris taip, išmano ekspertą, taip, ir daugiau, su Romo pasikalbėsime. Kad mum papasakotų, nes aš manau, kad tai turim žinoti labai kiekvienas šeimos narys, kur kaip dėliotis ir nepamiršti, kad gal mūsų aplinko yra žmonių, kurie negalės palikti, tai seniorai, žmonės su negale, mes turėtumėm žinoti, kam galėtumėm pagelbėti, ne tik patys pasirūpinti, bet ir kaimynų padėti. Tai tiek šiandieną ir norėčiau mūsų klausytojams priminti, kad šiandieną aktualijos iš pirmų lūpų laidoje svečiavosi Roma Janušonė, Šiulių miesto tarybos narė, opozicijos atstovė Lietuvos socialdemokratų partijos Šiulių skyriaus pirmininkė ir Šiulių miesto tarybos etikos komisijos pirmininkė ir politinė reklama, užsakymo numeris R240415, rengėjas ir skleidėjas UAB antroji reklamos atelyje, bus apmokėta iš Romos Janušonės rinkiminės sąskaitos. Ačiū, Roma, kad atėjote ir kalbėjote. Iki kito trečiadienio. Iki.